va dabar šiuo metu jūsų šeimynai kas galėtų, sakykim, pagelbėti? Kas pagelbėti? Aš nežinau. Ir kokios pagalbos labiausiai trūksta dabar būtent pačio konkrečiu metu? Pagalbos trūksta daugiausia, tai specialistų pagalbos. Psichologinės tas, ar ne? Psichologinės, logopedinės. Valstybė duoda 10 logopedų nemokamai. Mano vienam iš berniukų vidutinė negalė, jam reikia 156. Bet man reikia gręžinio, nes mes važinėjom į šulinį vandens. Aš taupau gręžinį, aš tada neleidžiu logopedų. Jeigu aš leisiu į logopedą, aš neturėsiu gręžinio. Aš šiais metais baigiau vairavimo kursus D kategorijai, nes reikia autobuso. Paprašiau, kad savivaldybė Vilniaus miesto ir Vilniaus rajono mums padėtų nusipirkti autobusą. Man davė 2000 eurų. Tai aš paklausiau žmonių, jie sako, nu, du komplektus padangų, tu gali autobusų nusipirkti. Vilniaus miesto, Vilniaus rajono gerbiamieji. Mielas Šimašiau. Atkreipkite dėmesį taip. Į šią šeimyną, būkit geras. Na, pasekite Kauno pavyzdžių ir tai, ko reikia tokiai šeimai, kuri globoja iš tikrųjų tiek šitiek daug vaikų, svetimų vaikų, jiems reikia tos pagalbos. Sutvarkykit pagaliau tą sistemą ir tuos du kambarius kaip nors pristatykit. Gręžinis, vandens, kad vaikai turėtų. Na, jeigu o ką, tai kaip sakau, atsitiks kaip visuomet Lietuvoje. Paprašysim kiekvieno gero žmogaus ir net nebejotinai. Tikrai kiekvienas kiek galės, kiek prisidės. Ir, na, jeigu ką, atvažiuosim, pakoncertuosim, pavaidinsim, padarysim. Nes aš manau, kad tų labdaringų mūsų akcijų tikrai kuo toliau tuo labiau daugėja ir mes daromės tikrai geresni, bendruomeniškesni. Ir svarbiausia, kad tas mūsų suvokimas apie globą, meilę artimui tikrai būtų platesnė, informatyvesnė ir kaip jūs sakot, kad tų specialistų tikrai atsirastų kuo daugiau, kad pagalbos būtų daugiau. Iš tikrųjų labai labai asmeniškai jums linkiu kantrybės, stiprybės ir labai labai ačiū, kad jūs auginate tiek vaikų.